Išbandau patį pigiausią makiažą, kuris yra nuo Tino. Tai pradėkime. Tai turime pudrų, konsilerių, antakių priemonių, highlighterių, lūpdažių ir taip pat turime tušą ir eyelinerį. Ir dar šešėlius. Visas šitas makiažas kainavo man apie 52 eurus. Tai realiai tu turi viską, ko tau reikia makiažui už 52 eurus. Pradėkime nuo makiažo bazės Delia. Tikiuosi makiažas laikysis, visą dieną. Kvepia skaniai. Jausmas geras, jau taip atrodo, kad limpa. Dabar turime BB kremą Regina ir turime Total Cover Camouflage Foundation irgi iš Delia. Tai galvoju, vieną pusę pabandom BB kremą, o kitą foundation. Tai sako, kad yra ir foundationas ir concealerius du viename. BB kremas, normalus atrodo. Tiek normalus, kiek už kainą leidžia būti normaliam. Bet viską pasakys. Tamsu. Tu gal dar įsibėgėsim. Taip sunkiai labai tepasi, tokia sunki konsistencija to pačio BB kremo. Ar jis oksiduojasi ir atrodo biškai oranžinis? Šiandien dar turiu susitikti su draugais ir važiuoti su jais kartu į Palangą, tai sėkmės jiems žiūrėti mano gražų veidą. Su šičia tai netinka, bet... Ne, tiesiog netinka. Matot, kaip čia nuėjo? Aš gal pabandysiu Beauty Blenderį. Taip pat Beauty Blenderis yra irgi pats pigiausias, koks buvo. Brush Art. Ir jisai man pasirodė toksai kietas. Iš vis nuėmė. Gal geriau, kad ir nebūtų. Aš gal tiesiog nusivalysiu po to veidą. BB kremo esmė yra būti natūraliam. Žodžiu, paliekam šitą pusę tokia, kokia jinai yra. Šitas labai nepatiko. BB kremas šiaip ir turėtų būti toksai ramus, bet nepatinka man kaip tepasi, nepatinka viskas, ką darė. Bet turim dar išgelbėti gal pudrą. Nesu mačius tokios pudros pakuotės, atrodo kaip paintas, dažai tokie. O šita spalva yra jau tokia šviesesnė, bet konsistencija irgi tokia keista, tokia kieta. Tokia jinai nebėga, jinai tokia tikrai kaip dažai. Toksai nemalonus, bet pabandom. Dažniausiai pudrą tepuosi su rankom, bet čia kartais reikia pagalbos. Bet šitą kol kas man patinka, kol kas. Tikrai gražiai užsidėjo. Tikrai nėra labai blogai, gal net gerai. Pabandykime dar su šitu. Ir nesureaguoja su vandeniu, nes kažkaip tas, kai sureagavo, tai atrodo, kad viską nuėmė.